Žinau, kad jau šitie arklys. Brangus mūsų viltiečiai, mylimas draugai. Pusę gyvenimo praėjo su jumis ir turbūt niekas čia iš mūsų bendramžių neprisimena tokio sunkaus rudens, kaip brangiai atsėjusios duonos. Žinoma, buvo sunkesnių metų, tuštesnių rodų, bet tada visi buvome jauni, stiprus ir dirbom neseikėdami jėgų. Gi šiandien mūsų lieka vis mažiau ir mažiau. Diena nesulaikomai eina trumpin. Tačiau nežiūrint į tai, mūsų arovai netuštėja. Ir netuštės. Užtikrinu jūs, mėly draugai, gyvenam ir gyvensim ir dar geriau. Jeigu ir toliau, taip dirbsim nuo širdies, susiklausydami, suprasdami, kad kiekvieno iš mūsų gerovė lemia tik bendra viso mūsų kolektyvo gerovė. Pravažiuojam, pravažiuojam. Dokumentų nereik? Nebereikia. Kodėl čia davė mūsų? A čia iškart surinkinėja? Nesurinkinėja, tada viskas, užsiregistravau. Iš pradžių Dievas sukūrė žemę, pailsėjo. Tada Dievas sukūrė vyrą, pailsėjo. Tada Dievas sukūrė moterį. Daugiau nei Dievas, nei vyras nesiilsėjo. Собака бывает кусачей, только от жизни собачей, только от жизни собачей собака бывает кусачей. Собака хватает зубами за пятку, собака съедает гражданку лошадку. И с ней гражданина кота, когда проживает собака не в будке, когда у нее завывает в желудке. И каждому ясно, что эта собака круглая сирота. Никто не хватает зубами за пятку, никто не съедает гражданку лошадку. И с ней гражданина кота, когда у собаки есть будка и миска, ошейник, луна и в желудке сосиска. И каждому ясно, что эта собака не круглая сирота. Собака бывает кусачей, только от жизни собачей, только от жизни собачей собака бывает кусачей. Kauno veterinarijos akademijos studentai gavo naują sporto salę. Gerų sportininkų yra šioje aukštojoje mokykloje. Trečdalis studentų reguliariai užsiiminėja įvairiausiomis sporto šakomis. Juos treniruoja prityrę sporto meistrai. Dabar studentams sudarytos geriausios sąlygos kelti ir tobulinti savo sportinį meistriškumą. Ateina pas mus kasmet po kelias dešimtis profesinių techninių mokyklos auklėtinių. Mergaičiukės dar, šarkelės, žiūri, prie kurios darbininkės joms prisišlieti, kurie iš mūsų ją supras, be reikalo neapibars ir svarbiausia, kantriai mokys dirbti. Ne vieną esu priglaustusi, sušildžiusi, našlaitėms ir mamą atstojusi. Pati augo didelėje šeimoje, žinau, ką reiškia geras mamos žodis, šypsnys, alkūnės paspaudimas. Nesu baigusi pedagoginių mokslų, nors jais domiuosi.
bet patarė man moteriška nuojauta, širdis. Apskritai širdis labai retai kada suklysta. Aš nupiešiu namą, nei per aukštą, nei per žemą, su langais balkonų, stogelių raudonų. Šie jaunuoliai nesvečiai. Jie čia dirbo ir ilsėjosi visą mėnesį. Ką švenčiam? Mes švenčiam labai gražią progą. Tai yra 1000 metų Lietuvos paminėjimui. Tai yra susirinko visus Lietuvos retrieveriai. Patys geriausi žinoma, nes jų yra daugiau truputį. Tai va šią progą mes norėtume ir išgerti. Prašom. Vyne išmintis, aluje jėga, o vandenyje mikrobai. Čia irgi varžybos. O jūs nebijote susirgti? Nebijau. Aš maudausi nuo 1937 metų. Ir niekada nesergat? Kol kas niekada. Linkiu jums to paties. Ačiū. Varžėsi 11 profesijų atstovai. Čia viską lėmė greitis ir kokybė. Tik tai mus klientus varžybose pakeitė griežti teisėjai. Pirmą kartą varžybas laimėjo vilniečiai. Vėl aš? Ne, tai iš pradžių jūs, paskui operatorius. Nu, operatorių. Jungiam lauką. Žiūrėk, man rodos, pamėginkit jūs pas mus perėti. Ir aš garantuoju, kad nesigraudinsit. Blogai bus, nu tai čiagi klausyk, čiagi ne. Nepririštas. Nu, nepririštas. Aš jeigu dar eisiu, dirbti, kur nors iš šitą kolaiką, tai tik mėsą kur nors. Ne? Aš kolaikin daugiau. Tai nesiruoši, ne? Nu kam čia man, kad nei šeštadienį aš galiu išvažiuoti, nei sekmadienį namo, kam čia man toks gyvenimas. Ne, tai gyvena, mėgti žmonės, bet nesakys, jeigu pats dėl šito išeiginių, tai tikrai, kad, bet jeigu darbas ne prie dūšios, nu tai kalba kita, žinai, nu tai žmogus turi gyventi kaip gyvena vieną kartą gyvenime žmogus, antrą gyvenimą nieks neduos, bet čia yra gyvenimas. Bet jeigu tau darbas tas prie dūšios biski, nu tai dėl šito išeiginių, tai čia jau... Mes norim prieiti prie to, kad būt kaip mieste, kad ne šeštadienį, ne sekmadienį jokio darbo, išskyrus gyvulininkystę, reiškia. Dabar tu mūsų paklausyk. Jeigu jie nenumato, reiškia, kad mums mokės, tai mes po 5 dienas ateisime. Tai kad bus geriau, tai tegu nemoka. Jeigu blogiau, tai mes po 5 dienas ateisime. Mes nežinom, nei šventės, nei naujų metų, nei spalio, nei lapkričio šventės, nei sekmadienio, nu nieką tikrai mes nežinom, tikrai. Nei kokios mes tautybės nežinės, nei kokios nei šventės, nei to stažą yra mūsų, tikrai. Vat kaip gaunas, nors neteisybę, pagalvokit.